Labas vakaras, jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir balandžio 24 dienai mes jums parengėme šią informaciją. Šiandien tarptautinė jaunimo solidarumo diena. Prevencinės plokščiapadystės programos įgyvendinamos mūsų krašto darželyje, kad pėdutės būtų sveikos. Šiandien minint nacionalinę bibliotekų savaitę, Raseinių bibliotekininkai išrinko savo geriausią bibliotekininką. Raseiniuose nacionalinė bibliotekų savaitė, kurios šūkis nežinai pėdink į biblioteką, tęsė seminaras Lietuvių rašytojų kūryba, leidyba, įvertinimas ir skaitomumas, bei geriausio Raseinių rajono bibliotekininko apdovanojimas. Šiemet šį garbingą titulą būti geriausiu pelnė Raseinių viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriaus vedėja Jolanta Gudeikytė. Ją komisija atrinko iš 6 siūlytų nominantų. Nominantę pasveikino ir docentas, mokslų daktaras, skaitęs paskaitą apie lietuvių literatūrą Kęstutis Urba, beje taip pat negailėjęs pagirų geriausiai mūsų krašto bibliotekininkiai. Jolantą pažįstu labai seniai ir jau daug sykių Jolantai kartojo tą pirmąjį įspūdį, kurį padarė kaip studentė. Atsimenu, kaip jį laikė egzaminą ir atsakinėjo temą ir aš paklausiau, o jūs skaitėte šitą knygą, Jolanta pasipiktino, tai kultūringai ir pasakė, aš viską skaičiau. ir nuo tada tikrai Jolantai labai įsiminė ir aš labai laukiau, kada ji įstos į Tarptautinės vaikų ir jaunimo literatūros asociacijos Lietuvos skyrių. Ji gana seniai tapo mūsų svarbia nare. Kadangi, kai mes darome kokią apklausą, anketuojame, ką vaikai skaito, Jolanta visada pateikia medžiagą ir ta informacija iš Raseinių rajono tikrai įsirašo į bendrą kontekstą. Jolanta yra paruošusi ir pranešimų, tokių labai solidžių pranešimų mūsų gruodžio mėnesio seminaruose, kurie vadinami Prano Mašioto skaitimai ir tai yra tikrai, patikėkit, nepaprastai svarbu pamatyti vaizdą iš kitur, ne tik iš Vilniaus, kaip kad Vilniaus centrizmas dažniausiai prasiveržia. Jolanta yra išbandyta kelionėse, mes važiavome į Švediją ir aš dabar labai gražus, kad aš nepatikrinau, koks buvo tavo Jolantos slapyvardis. Nesakysiu. Ten visi privalėjo vadintis vaikų literatūros gerojų vardais. Negi jis toks negražus buvo tas vardas. Ne, gražus. Gražus. Tiek to. Tai Jolanta yra nepaprastai jaukus žmogus. Jis tiesiog papildo kompaniją, skleidžia kažkokį draugiškumą, jaukumą. Ir be jokios abejonės, Jolanta yra tikrai profesionalus žmogus. Tai yra didelė vertybė. Aš manau, kad jie, apskritai, dauguma bibliotekininkų yra gana kuklų žmonės. Jie dirba, bet jie nemoka garsinti. Aš manau, kad Jolanta gali tapti dar drąsesnė ir dar viešiau reikšti savo nuomonę, mintis. Ir aš visų kolegų, mūsų organizacijos narių, kur yra dabar apie 110 jau, vardu sveikinu su šituo apdovanojimu ir mes būtinai parašysime Rubinaičio žurnale apie šitą tokį įvykį. Norinčių pasveikinti 2012 metų geriausią bibliotekininkę Jolantą Gudeikytę išsirikiavo visą eilė. Protiškai neįgalaus jaunimo užimtumo dienos centro vadovė, kalbėdama apie nominantę, juokavo, tai žmogus orkestras. Aš taip sėdėdama galvoju, Jolanta yra žmogus orkestras. Ir su jaunimu, ir su pačia mažiausia karta. O svarbu tai šioj bibliotekoj. Tau ačiū už kantrybę, už prieinamumą, už gerą žodį. Randa visokių tokių niuansų, meninių ir panašiai. O aš tiesiog norėčiau užduoti tokią paslaptį, nes Jolanta pašnekam sako, Asta, kaip gaila, na, kad aš dar su akordeonu nemoku duoti. Tai noriu pasakyti tą dalyką, kad pradžiamokslį prašau pas mus į centrą atvykti, mes tikrai padarysim, pamokysim ir sekančio nominacijoje Jolanta galbūt kažką mums draugiškai pagrosim.
paskeltas top 500 įmonių, kurios daugiausiai sumokėjo mokesčių ir kitų įmokų per pirmąjį šių metų ketvirtį. Valstybinės mokesčių inspekcijos duomenėmis tarp 500 daugiausiai Lietuvoje mokesčių mokančių ir Raseiniuose registruota uždara akcinė bendrovė Norvelita. Per pirmąjį šių metų ketvirtį jau sumokėjusi 960 tūkstančių litų įvairių mokesčių ir įmokų. Valstybinė mokesčių inspekcija viešai skelbė sąrašus top 50, kurie sudaryti pagal ekonominės veiklos sekcijas, iš kurių gautos pajamos į valstybinę mokesčių inspekcijos sąskaitą 2013 metų pirmąjį ketvirtį sudarė daugiau nei po 1% visų gautų pajamų. Maisto perdirbimo sektoriuje uždara akcinė bendrovė Norvelita tarp visų Lietuvoje šiame sektoriuje dirbančių įmonių net 27 iš 50. Šiandien yra minima tarptautinė jaunimo solidarumo diena. Ši diena yra skirta atkreipti vyriausybės, visuomenės ir žiniasklaidos dėmesį į jaunimo problemas. Jaunimo visuomeninės organizacijos siekia kovoti už jaunimo teises, jo užimtumo, socialinio problemų sprendimo ir kūrybiškumo skatinimą. Na ir minint tarptautinę jaunimo solidarumo dieną, mūsų studijoje Gintarė Greičiūtė, kuri savivaldybės administracijoje būtent ir kuruoja jaunimo reikalus. Ir iš tikrųjų eilę metų, kiek yra tekę domėtis, mūsų administracijoje nebuvo konkretaus etato žmogaus, kuris kuruotų ir rūpintus jaunimo problemomis. Taigi, Gintarė, pati jūs kiek laiko dirbate? Aš už jaunimo teisę apsaugą esu atsakinga nuo 2011 metų, lapkričio mėnesio, tai būtų metai su pusė. Ir pakalbėkime būtent apie jaunimo problemas. Vis dėlto šiandien diena ir yra skirta tam, kad truputėlį galėtumėm plačiau pasidomėti, kuom gyvas jaunimas. Taigi Raseinių rajone, Raseinių mieste, su kokiomis problemomis susiduria jauni žmonės? Raseinių rajonas, Raseinių kraštas yra priskiriamas kaip kaimiškai teritorijai, tai mūsų problemos yra iš tikrųjų labai įvairialypis, nes jaunas žmogus tai yra nuo 14 iki 29 metų, tai dažniausiai jaunam žmogui tai yra labai svarbu užimtumas ir vis tik mes neturime tiek daug sąlygų juos užimti, kad ir neturime tų atvirų jaunimo centrų, trūksta kartais susivažinėjimo, susikoordinavimo, tai yra pirma tokia problema yra užimtumas. Taip pat iš diskusijų metu iškilo tokia situacija, kad matosi, taip pat trūksta kartais jaunimo savo kelio vedimo, tai yra motivacijos, ką aš tikrai noriu daryti, kuo aš noriu būti, kai aš gaunu specialistas, ar aš tada esu geras specialistas, tokia trečia sritis. Ir taip pat nemaža problema yra vis tik dar tarpusavį nepakankamai susibendravimo tarp visų jaunimų politikos veikėjų, nes tai yra tarp žinybės rytis, tai yra labai platis rytis ir dar trūksta mums tarpusavį koordinavimo, kad iš tikrųjų jaunimas veiktų efektyviau, jaunimų problemos būtų spręstos. Ar galbūt jaučiasi kažkokia konkurencija tarp jaunimo organizacijų? Tarp jaunimo organizacijų gal nesakyčiau, kad jaučiasi konkurencija, nes jaunimo veikimo sfera yra labai plati ir netgi mes turime nepakankamai jaunimo organizacijų, tai tarkim, iškilo dabar neseniai tyrimo metu, akivaizdžiai iškilo problema, kad nėra kas būtų domėtasi aplinkosaugą ekologiją. Tai nėra konkrečiai susijęs su jaunimo sprendimo būdu, bet tai yra viena iš veikla, kas jaunimo domina. Ir tikrai va, tokia pas mus Raseniuose tai teko pergalvoti, kad iš tikrųjų mes neturim tokias, kas susijęs su ekologija, aplinkosauga, su gyvūno apsauga. Kalbant apie problematiką mūsų krašto, ar mes kažkom tai skiriamės, būdami kaimiškas rajonas, lyginant su Lietuvos mastu, ar, sakykime, tokio pobūdžio rajonuose daugmaž tos pačios problemos. Užimtumas, bedarbystė, emigracija, sakykime, laisvalaikio kultūrinio galbūt renginių stoka, ar mes kažkom esame išskirtini? Lyginant visos Lietuvos mastu atliktus tyrimus, tai gal mūsų ta specifika, geroji specifika yra ta, kad mes neturime jokių daugiau mažiau problemų su etninėmis mažomis, su, tarkim, su kontrabanda, kas liečia daugiau susijęs su jaunimu, tai esam pakankamai tokie stiprūs vidutiniokai savo srityje. Tai, aišku, lyginant su miestu, tai mūsų specifika yra visai kitokia, mes tada galim kalbėti apie emigraciją ne tik į užsienio valstybės, bet ir į didžiosius miestus, tai mes esam panašus, tarkim, su Rokiškiu, Radviliškiu, su panašiais rajonais. Šiuo metu kaip tik jaunimas kuria strategiją
dešimčiai, dvidešimčiai metų į priekį. Ir turint mintyje, sakykime, bendros galbūt politikos nebuvimo Lietuvoje, turiu mintyje būtent jaunimo užimtumo, jaunimo problemų sprendimo. Kaip Jūs galvojate, ar Jūsų pastangos iš tikrųjų kurti tas strategijas, jos nebus tik popierinės, ar bus realiai įgyvendinamos, ar iš tikrųjų tas jaunimas šiandien, kurie galbūt yra vienuoliktokai, abiturientai, studentai, jie galbūt pradės tą savo kraštą matyti kitaip ir norėti jį grįžti? Tai čia gal, aišku, ta visa strategija mažai priklauso nuo jaunimo reikalų koordinatoriaus, tai yra tai, kaip iniciatyva gali būti, jei gyventi, neįgyventi, bet šiuo atveju nemažai dega pastangų jaunimo reikalų departamentas prie socialinės apsaugos ir darbos ministerijos, kurie visose savivaldybėse įgyvendino projektą integruotą jaunimo politiką, kurios metu buvo sprendžiamos jaunimo problemos žiūrimas, sudarinėjami planai. Mūsų savivaldybė jau tą planą yra pasitvirtinusi ir jau turime šiais metais pradėta įgyvendinti veiklas, kas atitinka mūsų strategiją iki 18 metų. Bet visų to pasiekoje yra sudaroma ir nacionalinė strategija, atsižvelgiant į jaunimo problemas. Tai nebus 20 metų strategija, kur iš tikrųjų būtų tikrai reikalinga mūsų valstybėje žiūrėti į jaunimą, bet reikia nepamiršti, kad jaunimo sritis tai yra tik nuo 2004 metų Lietuvos jaunimo apskritai politikoje atsiradusi sritis. Tai apie dar ilgą laikę strategiją mums reikia pagalvoti, iš jaunimo pusės pasvajoti, bet apie 10 metų strategiją mes jau galime apie tai šnekėti ir yra planuojama, kad Lietuvai pirmininkaujant bus priimta 10 metų mūsų nacionalinė strategija, į kurią pilniausiai įtelpa ir mūsų Raseinių rajono jaunimo politikos sprendimų planas. Jūsų pačios kaip savo darbo specialistės nuomonė, kokia vis dėlto yra pati opiausia problema, sakykime, kalbant apie jaunimą Lietuvoje? Labai iš tikrųjų sudėtingas klausimas. Žiūrint gal ne per specialistas, kaip ir asmeninę patirtį, aš gal didžiausia sakyčiau, kad mūsų problema yra nepakankamai savirealizacija, nepakankamai suvokimas, kas esu, ko aš noriu ir pernelyg susitapatimas su dauguma, tas neieškojimas individualumo, nežiūrėjimas daugiau į savęs ir savo aplinką. Tai man čia tokia pagrindinė problema, kaip asmenybės tobulėjimas. Pastebėta, kad pastaraisiais metais vis daugiau vaikų ir suaugusiųjų kenčia dėl stuburo iškrypimų ir pėdų pažeidimų. Šių sutrikimų gydymo sėkmė priklauso nuo ankstyvos diagnostikos ir gydymo, kol vaiko organizmas dar iki galo yra nesusiformavęs. Gydytojai akcentuoja, jog apie 95% atvejų plokščiapadystė yra įgyjama. Maždaug iki antrųjų gyvenimo metų vaikų pėda visiškai plokščia, o pėdos skliautas galutinai susiformuoja iki 6-7 metų. Vaikui pradėjus vaikščioti, būtina yra pasirūpinti tinkamą avalynę, kuri tolygiai pasiskirsto krūvį bei padeda išlaikyti taisyklingą pėdos ašį. Taip pat reikėtų stiprinti pėdų ir blauzdų raumenis, skatinti vaikus plaukioti, slidinėti bei kuo dažniau po nelygų paviršių vaikščioti basomis. Tokius patarimus tėvams dalina gydytojai ortopedai. Lopšelio darželio Liepaitė auklėtoja Rita Gurskienė yra parengusi sveikatinimosi valandėlę mažiesiams, kad pėdutės būtų sveikos. Mažieji auklėtiniai pastokos ir žaidimo forma lavina savo pėdutės. Įvairūs mažiesiams adaptuoti pratimai skirti pėdučių mankštai. Jau šį šeštadienį Raseinių kultūros centre vyks rajoninė liaudės dainininkų, muzikantų, pasakorių, šokėjų, folklorininkų ansamblių šventė po senolių pastogę. Neseniai Viduklėje vyko zoninė peržiūra, kurioje dalyvavo Sujainių vokalinis mišus ansamblis, Nemakščių vaikų ansamblis, Nemakščių vyro ansamblis, Viduklės folklorinis ansamblis, Viduklės moterų ansamblis, Viduklės kapela. Zoninės varžytuvės šį kartą laimėjo Sujainių vokalinis mišus ansamblis, Nemakščių vyro ansamblis, Viduklės folklorinis ansamblis bei Viduklės kapela. Šį kartą naujienų tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote. Likit su mūsų televizija.